sveikinamės iš Kudirkos aikštės, kur ką tik streikas, mokytojų streikas pasiekė savo kulminaciją. Dvi savaitės trukęs žygis čia baigėsi Vilniuje, prasidėjęs nuo Klaipėdos. Aplink mane gausybė mokytojų ir kaip žygio vedlė Lilija Bručkienė sakė, aš einu ir jaučiu, kaip keičiasi Lietuva. Ar tą jaučia ir kiti mokytojai, pasikalbėkime su jais. Be abejo, tas susitelkimas ir iš tikrųjų va, tas ryštas tų mokytojų iš Klaipėdos, tai jiems prieš juos lenkiu žemai galvą iš tikrųjų. Visą tą laiką jūs mokytojus sekė ir moksleivių akis. Kaip įsivaizduojat, ką tai paliks atminty moksleivių? Jie tiesiog supras, kad vis tik tai žmogus turi teisę parodyti savo poziciją taip, kaip leidžia konstitucija, iš tikrųjų išreikšti savo poziciją. Ir aš manau, kad jie mokysis vat, iš mūsų tokių pavyzdžių ir nesusidurs vat, su tokiais atvejais, kai reikia savo poziciją rodyti streikais ar kokiom kitom priemonėm, kad pasiektų savo rezultatą. Atvykot net iš Panevėžio, ar keliavot ir su kitais mokytojais žygio maršrutais? Ne, mes žygio maršrutais nekeliavomės. Tiesiog šiandien atvažiavom, buvo mokytojos dienos minėjime ir taip pat šiandien atvažiavom palaikyti ir pasitikti Vilijos. Kaip jums Lilijos pavyzdys ir jos moksleivių, kurie žygiavo net nuo Klaipėdos? Šiaip labai įkvepiantis ir atrodo ir dabar mes pačios iš Panevėžio galėtume eiti jos įkvepti. Sakykit, ar tikit, kad kažką pakeis šitas žygis? Tikim, aš tikiu, mes visos tikim. Nes, nu, kažkada turi išgirsti vis dėlto. Sveiki, iš kur atvykot? Aš atvykau iš Alytaus Jotvingių gimnazijos. Ir kokiom nuotaikom šiandien esate čia? Gerom nuotaikom. Buvau čia pačiam pirmam mūsų susitikime, 29 rugsėjo. Ir dabar manau, kad, na, tokiam tarpiniam sustojime. Tai yra va čia, kaip susirinko visi iš žygio mūsų kolegos. Sako, tarpinis sustojimas, o kokias dar stotelės laukia mokytojų? Aš manau, kad streikas visgi bus pristabdytas. Pristabdytas tai reiškia, kad manau, jisai taip paprastai nesibaigs. O kokių pokyčių tikitės su antruoju streiku, nes šiandien irgi girdėjom, kad galbūt lapkričio 20 vėl mokytojai grįš streikuoti. Pokyčių tikriausiai labiausiai norim, kad būtų atkreiptas dėmesys ne tik į mažą darbo užmokestį, bet aš labiausiai norėčiau, kad būtų atkreiptas dėmesys į tai, kaip yra naudojamas švietimo lėšos. Klausė, iš kur paimti pinigų. Gerai. Žinoma, mes tikrai nenorim, kad būtų atimta iš pensininkų, iš kitų valstybės tarnautojų ir taip toliau. Aš manau, kad lėšų labai daug atsirastų atlikus auditą pačioje švietimo sistemoje. Jų tikrai būtų ir manau labai nemažai. Ačiū. Kol kas labai neefektyviai šitos lėšos yra naudojamos. Važiavome ir kilometrą žygiavome. Kaip jums Lilijos ir kitos Klaipėdos, kitų Klaipėdos mokytų pavyzdys? Nu, iš tiesų, tas pavyzdys yra toksai labai įkvepiantis. Labai esam visi sujaudinti ir tiesiog nu, reikėtų imti pavyzdį iš tokių žmonių kaip Lidija, nes tai mokyta iš didžiosios raidės. O kaip jums apie moksleivius galvojant, ar šitas streikas mokytojų įkvėps tapti mokytojais, ar galbūt atgrasys? Labai sunku pasakyti. Šiai dienai, tai aš manyčiau, nu, gal kažkiek tai įkvėps, bet tokia padėtis, kokia dabar yra Lietuvos švietime, tai aš manyčiau, kad nu, nelabai tas mokiniai norėtų tapti mokytojais. Nes jie mato tą pavyzdį, kad mokytojai pervargia, algos mažos.